Kas nors pastojėkit iš Šiaulių, suvystikit ją. Nu gal tu kiešą? Ką aš jai sakysiu, nakui? Labas, ne, čia bambinu sorį, tavo papai sorį, ne? Va. Ko nori dabar, blėt? Eik tu, nakui! Kęstutis 19 metų lankė muzikos mokyklą. Niekada nenori vesti. Bijo likti vienišas. Nuvažiuoju. O ko tu ten akirti? Šypsai, kurva, to. Ko čia į laidą atėjai? Koks tavo reikals, blėt? Merginas susiras? No. Sakintas. Ko kita, ko kita, ko kita, ko kita, ko kita, blėt? Silpnai nešioji. Ei, tu nakui, blėt. Okei. Apers? Baisu labai. Ką tu čia tavo kurva krentė, blėt?